Tai daugiau mažiau aš kryptį žinau. Esam kažkur vidurio Lietuvoje, kur iš tiesų. Duodam 10 sekundžių. Ne. Čia rodo. Eik, šiek, aš jau rodo, aš jau rodo. Tai dėk taškas, tai jūs. Sveiki visi žiūrintys Kolibris keliavo kanalą ir šiandien norim padaryti kai ką kitokio ir išbandyti geoges ir žaidimą realiame gyvenime. Tai mes pagalbininkę Viltę sudėliojom maršrutą, aš vairuosiu, jinai naviguos, o Žygis turės atvykęs į vietą tiksliai nustatyti žemėlapį, kur jinai yra. Tik tai iš vaikščiodamas aplinkui, rinkdamas užuomenas ir negali kalbėti su žmonėm ir klausti, kur jisai yra. Jeigu žmonės užkalbina, tada reikės pakalbėti, bet tikslas nėra žmonių pasiklausti, o kur aš esu, o kur tai yra Lietuvoje, koks artimiausias didmestis. Tai tokios taisyklės, užrišam akis, uždinam ausinukus, kad negirdėtų, nematytų, kur važiuojam ir leidžiamės į kelią. Atvykom jau. Tai va. Pirmos nuomonės. Raudonės malūnas. Jau žinai, kur esi? Maždaug. Tai daugiau mažiau aš kryptį žinau. Čia turėtų kažkur aplinkui netaip toli Nemunas būti, turiu nuojaut. Čia turėtų būti buvusi Kryžiuočių pilis. Tai va, tai galim eit kažkur pasivaikščioti. Faina vieta, nu. Aš tokia, esi čia buvęs? Kažkada, man atrodo, su ekskursija reiktis mokyklos laikais. Tai gerai, neprisimeni, kur tai yra žemėlapį. Nu, pažiūrėsim. Žygis pasiruošęs daryti savo spėjimą. Nu tai logiška būtų, kad mes važiavom kažkur palei Nemuną, link Jurbarką, turbūt už Jurbarką pagal atstumą. Ir mes esam Raudonės pily. Tai jinai yra čia tarp Jurbarką į Kauno. Ar gali daug zoomint? Gali. Raudonės pilis. Ir dabar reik pasižiūrėti, kur tas rodo, ne? Taip. Maždaug, jeigu čia yra pilis, čia priešais. Čia buvo, čia pilis, tam buvo malūnas kažkur čia buvo, o tas buvo kažkur, o čia prie pilis. Čia tas malūnas. Ai, nu gerai. Nu, tarkim, čia ant kampo. Kiek dažku? Paudžiu ges, ne? Ges. 10 metrų nuo tos vietos. Tai 5000 taškų? Taip. Nice. Šaunuolis.
čia buvo apšilimas senas. Apšilimai ir tiesiog gražus objektas pasigražėt. Ja. Žygiai buvo sutarta, kad mes rinksim bažnytkaimius, kad vis dar būtų įmanoma atspėti, nes jeigu čia kažkur jį išmestumės į gyvenimą, greičiausiai neatspėtų, kur tai yra ir beveik neįmanoma. Ir vis tiek mes nerankam pagrindinių miestų, nes būtų per lengva. Tai mes ieškojom jom kuo atokesnių daugumą bažnytkaimių, kad būtų įdomu abiems pusėms pažaisti. Ir... pamiršau, ką norėjau sakyti. Ai, o Raudonės pilį aš pati norėjau aplankyti, tai gal buvo per lengvas tikslas, bet paskutinį mes tašką esam saldainiuką suradę, kur manom, tobulai bus. Žaimiau žaidimui šiam. Kažkur vidurio Lietuvoje, kodėl štai tu. Atvežiau va žygį ką tik į antrą tašką, į kažkokį miestelį, kur Žygio ir Viltės tėtis surado jį. Stengiamės, kad būtų tikrai sunku, nes mes tikėjom, kad Žygis yra labai protingas ir puikiai žemėlapius pažįsta. Tai tikėkime, kad bus iššūkis jam. Kaip Žygi tavo pirmas? Įspūdis? Įdomu. Aš spėjau, mes kažkur vidurį Lietuvoje esam. Mes okay. Čia matau ir ženklas Maironio kelias padubysiu. Okay. Tiksliai nežinau kur. Bet... Na, maždaug... Išvengėt, kur nori. Einam gal tiesiai prie bažnyčios. Bet įgalą? Kažkur esam prie Dubysos. Čia šiek tiek sunkiau, tikrai. Nesu buvęs čia tikrai. Raseinių rajono policija. Nu, realiai, kaip sakiau, už Raseinių ant Dubysos. Tai žodžiu, Romą nugauni. Jojo. Net Vytauto paminklas. Nežinau net, ar čia verta beit. Nori jau spėt? Galima bandyti. Aha. Tai gaunasi, kad geoges ar žaidime tu negali, jie išmaišo visus taškus, o mes važiuojam pagal geriau suplanuotą maršrutą. Tai gal taškai nebus rodomi ekranėlį teisingai. Bet mes patys juos suskaičiuosim. Tai už pirmą raundą buvo 5000, o dabar iš maksimum 5000. Kaip sekasi rast vietą? Nežinau, dar kol kas. Rado. Čia pažnyčia, čia vandumės namai. Paštas. Dubysų gatvė. Iš Maironio atspėjau, kad centrą Lietuvą. Aha. Bet čia man reikia prie mašinas, ne? Einam gal biškį prie mašinas. Nu kur tas yra taškas? Nu taip.
kur pradėjom, plius minus. Ai, nu gerai. Kiek taškų? O, ne 5. Bet jis tiek gerai. 39 metrų. Labai. Tikrai žiauriai gerai. 4983 taškai. Labai gerai. Aš nesuprant, kai tu taip iš vieną faktą žinai, kur mes esam. Nu, ne iš vieną, daug faktų. Nu, tipo jo, bet kažkaip labai. Labai. Taip. Atrodo, kur nusiveži jį ten, jisai, ai, nu tai čia viskas aišku, čia vidurio Lietuva, čia Maironis. Ne, nu tai labai lengva, nes Raseinių savivaldybė labai lengva. Aš turėjau įtarimą, kažkur į tą pusę varysit, bet konkrečiai labai daug tų visokių miestelių yra. Bet vat Maironis, Raseinių rajonas ir susirandu tą kaimą. Nu, aš tikiuosi, kad paskutinės jį pribaigs. Taip tikiuosi, kad mes radom tą vienintį, kuriam neišėjus gaut 4000. Lipam. Dar tas plemba lietus bjaurus. Kad čia yra kiaunorių kaimas. Visko gali būti, bet eime, mes parodysim, kur tave išmest. Kur mes turim tave išmest. Pakeliui gali neskaityti. Ne, ne bažnyčios. Pirmą kartą girdi? Aha. Puiku. Mūsų planas veikia. Aš ir praeitą nebuvau girdėjęs. Tai va, šitą aš sankryžą. Čia yra jūsų objektas. Šitą sankryžą, ne? Šitas ąžuolas yra jūsų objektas. Jo, šitą sankryžą. Tai yra kapinio. Nu tai gerai, mes esam kažkur į tą pusę, Kelmės rajono kitų vienai, maždaug. Nu, šiauriau. Nu, ten kur buvom. Žiūrėjau. Lietus lyja, lietus lyja. Bet šiaip šalto, tai nėra. Norėjau spėt? Galim pabandyti pažiūrėti tą žemėlą. Gerai. Turiu bent jau idėją, kur galėtų būti. Jam per gerai sekai. Nu gerai. Aš galvoju, aš tau gerai čia. Dabar kur tas kaimas? Duodam 10 sekundžių. Ne. Aš jau radau. 6, tai dėk tašką, 5. 4. 3. 2. Nu, 2,5. 1. Na. Kaip, sekasi? Visai neblogai. 4912 taškų. Tik 206 metrų paklaida.
Nors esam dar parinkę vietų, kurios nebūtų gal tiek akivaizdžios, nes mums labai nepasisekė, kad čia ženklas iš karto stovėjo, kuriam visą informaciją patikė. Bet kadangi yra nuovargis, jau šiek tiek vakaras, tai galvojom, važiuojom namo. Ir galbūt dar kada nors pakartosim šitą žaidimą, tad ačiū, kad žiūrit ir iki kitų kelionių. Iki! Kita kartą aš suorganizuosiu jums. Atsikeršysiu, ne? Pagal savo standartus aš. Bažnyt kaimį. Gerai. Bijai? Ne! Aš tiesiog tau pastovėsiu, pafilmuosiu aš tave, tu galėsiu pagalėsiu. Jisai mes filmuos. Aš manau, mes parodysim, kaip reikia pralošti šitą žaidimą. Taip, mano loseriai, mes parodysim.